Gerai, dabar ko bijai LMS? Vadovo klubui. Nes aš tai kaip žiūriu pro gimnazijos vaikus, tai man juokinga biškai. Mes jums duodam galimybę, mes jūs mokom, ateikit, parodysim, ta prasme, žinai, ir ta prasme, vaikų darželį jausmas. Kaip pradėjus. Žodžiu, turėjom pjaustyti kepenėlės. Aš atsimenu, ką tu šiandien mokyklai valgiai cepelinus. Tau juokinga. Tau juokinga. Ai, jau pradėt. Galit pradėti. Labas, Milte. Labas, Greta. Tai aš nežinau. Gerai, tai pasakyk apie LMS. Tai sveiki. Tai mes atėjom pas jumis pakalbėti apie LMS. Ir šiaip pristatyti, kas mes tokios esam, ką mes veikiam, ką mes darom. Tai Greta, gal tu daugiau papasakok, tu čia senbuvę pas mumis? Taip, tai LMS yra Lietuvos moksleivių sąjunga, kuri nesiekia jokio pelno, jie tiesiog nori ir kuria jaunimui renginius ir dabar turėjom renginį ir darom ir kuriam. Ir jo, senbuvė, tai aš esu LMS jau 4 metus. Beveik 4 metus. Bet atrodo labai mažai nuveikiau per tuos 4 metus. Nu, kur galėjom žymiai daugiau. Žymiai. Dabar tu esi pas mus. Tai aš esu Lietuvos moksleivių sąjungos Molėtų padalinio pirmininkė. Ir tu esi labai trumpą laiką. Taip. Ir tu pasiekiai jau labai daug. Žiauriai daug pasiekiai. Tipo, nu ne kiekvienas gali ateiti ir po mėnesio tapti tipo pirmininkė. Man labai gera tai girdėti, bet žinai, mes turim šiaip žiauriai stiprią komandą. Mes turim labai fainus žmonės komandoje ir mes galim kalnus kartu nuversti. Tai kodėl ne? Kodėl nedaryti, kodėl nejudėti ir... Dar tas, kur pasakai stiprią komandą, nu, reikia Trūksta, taip, aišku, trūksta, nes mūsų turim daug naujokų realiai. Tikrai turim nemažai naujokų, kurie prie mūsų dar tik prisijungia ir... Kurie dar patys nesigaudo visus LMS. Jo, bet mums reikia to įsivažiavimo, žinai, aš manau, mes įsivažiuosim ir viskas bus super, tik svarbu tikėti. Jo, nes yra, tipo, pavyzdžiui, aš tai buvau atgrūsta į LMS. Realiai, mano istorija buvo tokia, kad aš tave registruoju, tipo, žinai, ir sėdi dvi draugės ir, tipo, rašo ten, pildo tą paraišką, tipo, į naujokų priėmimą ir tu ten tokia ir aš tiesiog atvažiavau ir aš nežinau net kas yra LMS. Realiai aš atvažiavau į priėmimą, mūsų atvažiavo žiauriai daug ir mes nežinojom, nu, aš asmeniškai net nesigaudžiau, kas tai yra ir aš buvau labai tokia happy, kad atėjau į kažką, tipo, kur, tipo, žmonės ten ir panašiai. Bet buvau ta grupė, kur nieko nedarydavau. Nu, tipo, tik pasiimdavau žinutės daugiausia. Ir jo, buvau atgrūsta ir man tokia istorija, kad jo. Pas mane tai, žinai, gavosi taip, kad aš susipažinau su jumis, su Giedre, su tavim, su Greta, Austėja ir man labai patiko, ką jūs veikėt ir aš dar buvau Periūna tuo metu ir galvojau, nu, kaip čia kažkaip, žinai, nesigauna. Bet tada mes vasarą dar kalbėjom su tokia draugė iš stovyklos, tai... Ir aš jai sakiau, kad vienas mano pagrindinių tikslų yra šiemet ateiti čionai ir pradėti kažką kurti, pradėti kažką daryti, nes, nu, čiauriai myliu žmonės, labai myliu bendravimą. Ir... Bet kad kiekvienas taip eitų, nes, pavyzdžiui, yra pora narių, kur mes tiesiog pasakėm, nu, neįvardinsiu vardais, bet kur pasakėm, tipo, kad davai ateik, tipo, davai, na gerai ateisiu, bet ir nieko nedaro. Ir, nu, pusę mūsų grupės sudaro, tipo, tokių, kur, nu, bet reikia to daugiau, kur, nu, davai, darom, davai Šiaip kažką. ne pusė. Turime daug ten žmonių, kurie daro, bet yra tų, kurie bijo daryti. Bijo. Tos drąsos iš ir šiaip LMS yra puikiai galimybė nugalėti savo baimėm. Manau, papasakok iš savo asmeninės patirties. Aš nežinau, kiek man LMS padėjo nugalėti savo baimę, realiai, nes... Ne, man LMS nelabai padėjo. Aš nežinau, aš nelabai įsijungdavau į tipo tuos renginius ir panašiai. Bet jeigu tu įsijungi ir tu darai, tai aišku padeda. Aš kažkaip savo baimę įveikiau pati. Ir, na, aišku, pati ne, bet, nu, kiti renginiai ir panašiai, kur turėjau eiti prieš klasės kalbėti ir man tos mokyklos pakeitimas labai daug ką padėjo, bet... Jo, bet jeigu įsijungtum į LMS renginius, ten eitum, pristatinėtum, vestum kažką tuos renginius, gal tada. Bet man LMS nebuvo baimės veikimo, tipo, kur padėjo. Bet aš kalbėjau su kitais LMS nariais iš Vilniaus. Tai ir ta pati Kotryna, mūsų labai mylima ir labai mums daug padedanti mergina, jinai sakė, kad irgi jos
vienas geriausių sprendimų buvo čia ateiti, nes labai padėjo, kai tu eini, kalbi, darai ir tiesiog nėra žodžio ne. Ir Jo, nu, žinai, kiekvienas, tipo, tas labai priklauso, tas įsitraukimas, tipo, į renginius. taip. Realiai mes draugės, bet niekada nepakalbėjom apie lamesą, tai labai gera proga. Tai va, bet, o tai tau, pavyzdžiui, bet tu esi be baimė. Nu, tipo, tu tikrai nebijai. Aš bijau, bet žinai, kas yra, kad, nu, aš neturiu žodžio ne, pas mane nėra žodžio ne ir ta prasme, aš turiu savo įsikalusi galvą, kad jeigu siek tikslų, tai be žodžių prasidedančių ne. Ir Gerai, dabar ko bijai lamesą? Vadovų klubui. nežinau, sekantį renginį, artimiausią renginį mes turim vadovų klubą ir Rytoj. jo, kol kas čia yra man visiškai naujas dalykas, kur ta prasme aš atėjau ir aš nežinau, kas tai yra, kaip tai veikia ir kai man paaiškino, atrodė, wow, čia žiauriai daug, čia žiauriai sunku, bet step by step, žinai, kažkaip įsivažiuoja ir viskas gerai ir nėra tos baimės, nes atrodo, turiu komandą, kur visada bus šalia, žinau, kad tu būsi šalia kartu su manim ir man tiesiog toks, kur mes padarysim, žinai, kur nėra tokio, kad gal nesigaus, mes padarysim ir Jo. viskas. Ir dabar tu esi, tipo, nu, pirmininkė ir žodžiu. Ir, tipo, tavo dabar kiekvienoj dienai yra lamesas ar ne? Nes, pavyzdžiui, mūsų buvusios pirmininkės, tai, būdavo pamirštas tas kartais, tipo, pats lamesas. Pas mane dabar viskas sukasi aplink LMS. Viskas, absoliučiai kiekviena diena, kiekviena sekundė, kiekviena minutė, dar va dabar prieš šitą podcastą, prieš ateinančią, aš susirašinėjau su Kotryna, dar dabar jai nusiunčiau, kad va, mes einam pakalbėti, žinai, ir ta prasme, man žiauriai patinka, čia mane veža tai, ką aš darau ir man žiauriai patinka. Ir tiesiog atrodo, kad aš atiduosiu visą save, kad mes pakiltumėm, kad mes padarytumėm geriausiai, kiek mes galim ir kad būtų nice. Jo, nes labai buvo daug kalbų šaldyti mūsų padalinį. Taip, Jau aš girdėjau truko šitą. iki tiek, va tiek va Jo. truko. Bet neužšaldim, nežinau. Bet aš buvau labai už tą idėją, nes pas mane irgi tos nebuvo motyvacijos kažką daryti. Nes, yra kartais, bet kartais, kur įsijungi, kad, kam, nenoriu. Tipo, tu vienas neištemsi komandos ten Taip, kažkur faktas, toli ir faktas. mes buvom 4, man atrodo, ir 5 LMS, tai toks buvo. Ne. Bet dabar mes turim daug didesnę komandą realiai. Jo, Žiauriai. realiai po mokymų pas mus labai daug prisijungia tų narių. Jo. Ir jie kažką daro, jie nori kažko. Taip, jie nori daryti, bet jie dar nežino, ką daryti. Ir manau, kad mes jiem pristatysim, papasakosim ir viską mes padarysim. Turbūt. Realiai, yra svarbiausia tikėti, bet aš nežinau kažkaip dar toks. Bet, galim. Įsivažiuosim. Pradžia visada būna sunki. Ir čia faktas. Ir pas mane dabar va šitos kelios dienos buvo tiesiog bemiegės, kur, ta prasme, tu sėdi, galvoji, stresas, panika, kur, viskas nauja, dar viskas kelia baimę, kur tu nieko nežinai ar pavyks taip, kaip nori padaryti. Ir kur atrodo, sakau, žingsnis po žingsnio, tu eini, darai, žiūri, domiesi, bandai ir atrodo, viskas bus gerai, ta prasme, žinai, viską mes padarysim ir taip. O dabar tu progimnazijai, tai iš progimnazijos irgi turim nemažai narių. Nuo 8-tokų, nes man atrodo, Turim. nesnių ir negali jau. Jo. 8-tokų, ne. Tik 8-tokai. Jo, pas mus LMS yra žmonės nuo 14 metų. Taip. 8-tokų. Jo. Ir mes turim šiaip labai daug jaunų norinčių veikti žmonių. Jo, Tai tas yra labai smagu, nes prie mūsų komandos prisijungia tokių žmonių, kurie nori daryti ir kurie tikrai yra įsitraukę į tai ir, žinai, O progimnazijai daug. Tokių, tipo, kurie norėtų eiti kažką daryti. Nes aš tai kaip žiūriu į progimnazijos vaikus, tai man juokinga biškai. Va tas yra, kad realiai nesumeluosiu, bet, nėra daug, tikrai nėra daug ir biški liūdna, nes atrodo mes paskutiniai, dabar 8-tokų mūsų laida paskutinė, kurie dar nori daryti, kurie dar daro kažką, kuriem patinka ir tie patys mokyklos renginiai, visos diskotekos, kurias mes organizuojame, kurios taip aktyviai skamba per visur ir, tikrai labai daug kas apie šneka. Ir, atrodo, mes paskutiniai tai darom ir labai baisu, kad daugiau po mūsų niekas to nebepratęs ir atrodo toks, mes jums duodam galimybę, mes jūs mokam, ateikit, parodysim, ta prasme, žinai, ir ta prasme, tik jūs turėkit noro, bet, yra labai daug žmonių, kurie nieko nedaro. Realiai, nes aš kaip pagalvoju, aš tik 8-tokus daugiau nepažįstu, man atrodo, kokių 7-tokų. Ir kur baisu, kas į gimnaziją ateis, tipo, žinai, kur mūsų, tipo, karta atėjo į gimnaziją ir buvom
visi žiauriai bijojom. Tipo, realiai kaip iš mano matymo mes visi labai bijojom, nes atrodo visi vyresni, tipo kažką. Ir dabar, kur atėjo dabar 9, jie žiauriai faini, bet nebėra tokios ramybės mokyklų. Ir aš nežinau, kas su kitom kartom bus, kai ateis, kur, nežinau. Jo, pas mane mokykloje irgi, žinai, kas yra, kad nėra visiškai realiai ramybės, tu nepailsėsi, tenai kaip vaikų darželį jausmas. Kaip pradėjus. Tavrasme, ten visi laksto, žinai, galvas atrodo pametę ir, tipo toks. Bet manau, užaugs dar, žinai, dar tas laikas, kur... Toks. Aš tikiuosi. Gal, bet, žinai, jeigu sakai, kad bijai, kad kažkas, neperims jūsų šitų pareigų. Bet aš tikiuosi, kad viskas bus gerai, nes, man atrodo, mes dabar šiaip daug veikiam, labai daug darom, labai daug norim daryti ir mes turim visas sąlygas tai daryti ir tas yra žiauriai faina, kad mums suteikia tas sąlygas ir tų mūsų idėjų nenusodina ir mums leidžia tai daryti ir mums leidžia augti, mums leidžia tobulėti, bet nėra daug žmonių, kurie norėtų tai daryti. Vat iš mūsų 8-okų, tikrai yra keli žmonės ant vienos rankos pirštų galėčiau suskaičiuoti, kurie tikrai daro ir kuriem tikrai patinka ir kurie tikrai nori. Bet tie jaunesni, kur tu siūlai kažką, tai prasme, einam, darom, gal davai jūs padarykit, toks, kur... Tai dabar ateisit į mūsų gimnaziją normalus? Dar bus normalių, žinai, ne tik tu, bet aš porą dar žinau 8-oko, bet, Yra tie 8-okai, jie visi normalūs ir viskas su jais yra. Tokie, kur gimnazija, sakau, anksčiau buvo rimtumas, o dabar tokių labai visokių. Jo, šitas yra. Ir... taip. Jo, nes, pavyzdžiui, ir į renginius labai taip, įsitraukia, bet, ne taip kaip. Tipo, aš dabar įdomu, labai laukiu kitų metų, kad pažiūrėt, kokias jums krikštynas padarys, nes, tipo, nežinau, toks, kur, įdomu, kaip padarys. Vat krikštynos mane irgi labai domina, nes aš asmeniškai, mūsų laida 8-okų, mes neturėjom krikštynų progimnazijų. Progimnazijų irgi būna krikštynos 5-okam, bet mes jų neturėjom, nes... Būna 5-okam krikštynos? Taip, visada, bet mes jų neturėjom, nes prasidėjo karantinas. Ir karantinas labai sužlugdė visus planus ir viską, ir tiesiog mes atsisėdom į namus ir mes realiai visą irgi beveik 6 klasę irgi sėdėjom namuose. Ir kur tik 7 atėjom į mokyklą, žinai, kur mums dar nauja, dabar mes jau esam 3 metai mokyklai, mums mokykla visiškai nauja aplinka. Tai va šitas buvo, kad, toks, nefaina, žinai, buvo. Ir dabartiniai, kai tu žiūri, kur jie turi krikštynas ir toks, aš irgi norėčiau. Jo, bet būna tų mokinių, kur neįsitraukia, pavyzdžiui, pasiplauna nuo tų krikštynų. Bet čia geriausias renginys, aš taip kartuočiau. Eiktum, bet mūsų, tokias buvo, Squid Game buvo tema. Nelabai. Bet, žinai, aš buvau naujokė, Molėtuose, aš su ginčias ėjau. Ir man buvo tas, kaip fainai, žinai, renginys, kažką, krikštynos ir aš labai laukiau jų. Ir kur man praėjo ir buvo, wow, čia yra nerealu, geriau negali būti. Aš manau, labai priklauso nuo to, kas organizuoja ir kas daro. Ir kokia tema ir kaip tu pateiki tai žmonėm, nes, ta prasme, tu gali parašyti skelbimą, kad darom. Ir ateikit, ir bus toks, kur, žinai, ir tu gali gražiai aprašyti, gražiai pateikti ir gražiai parodyti, kas tai yra ir visus sudominti. Tai va šitas labai daug duoda. Nes, pavyzdžiui, dabartinių 9-okų, fainos krikštynos buvo. Bent jau kiek aš mačiau, buvo žiauriai fainos krikštynos. Nuo mūsų labai daug kas nukopintas. Užduotis buvo nukopintas, tai buvo toks, ir jie man pasakė, mūsų bus geriausias krikštynas. Bet, vadienos mūsų buvo geriausias, nes jie nukopino užduotis. Bet, jo, tai va, kur sakiau, kad, man tada buvo wow, tai palyginus, ką mes surengėm ir ką dabar 10-okai surengė, tai nebuvo wow. Bet, man buvo tai wow. Ir, aš nesakau, kad buvo blogai, bet, tai, žinai. Žinai, kas yra, kad labai trūksta idėjų žmonėm. Labai. Atrodo, jie neturi laiko paieškoti, jie labai nenori, tingi paieškoti ir, kur tu tikrai gali susirasti tam pačiam internete, pasižiūrėti. Tikrai gali, bet kur atrodo viskas paprasčiau yra tiesiog nusikopijuoti. Ir čia nėra labai gera savybė, nes... Jo, tai dabar įsivaizduokit, jūs nukopijuotumėte, vėliau, kai darysi 10 klasį, tai ir iš kartos į kartą tos užduotis eit. Nes dabar įdomu, ką šitie, kur bus 10-okai, ką man irgi labai įdomu, kai mes atysim, ko mums laukti ir ko mums tikėtis. Pala, tu kokia tavo raidė? A. Aš galvoju, da išeit. Tu protingųjų klasė. Tu protingųjų. Nežinau, tiesiog labai noriu. Bet man atrodo, ten 1 balą prideda, ne, prie stojimo. Žinok, man atrodo, nes aš kalbėjau su direktore. Na, tada neapsimok. Bet koks tikslas, jei tada įda? Aš kiek kalbėjau su dabartiniais 9-okais, kurie nuėjo, nes tech klasė jūs turite 2 metai.
Tik tai, Jo. tai va, taip dabar, kai aš ateisiu, bus 3, tai mažai patirties turi ir patys mokytojai, bet kiek kalbėjau, sakė, lengviau klasėse susikaupti. Tiesiog, ta prasme, žinai, ten eina žmonės, kurie nori mokytis ir tiesiog tu matai, kad kiti mokosi ir tave motyvuoja irgi, tipo, mokytis ir ne tiesiog nesėdėti. Nes, nu, klasėse būna, kad yra tų vaikų, kurie tiesiog kelia triukšmą ir neleidžia tau mokytis, atrodo, tu norėtum, bet jie ten rėkia iš galo kažką, žinai, ir, nu, toks, kur. Bet ir tų protingųjų klasiai tokių yra. Nu, tu jų neišvengsi, nu, tipo, aš nežinau. Bet, nu, aš tai neįčiūdė. Manęs ten niekas ir nepriimtų, turbūt. Priimtų. Ne, mano pusmetis nėra labai geras. Koks tavo vidurkis? Nesakysi. Man 11 klasė žiauriai prasidėjo žiauriai sunku 11 klasė, kai panaikino tos lygius. Ir kur mano pusmetis būdavo 7, 8, tipo, nebėra. Žiauriai blogai sekas biologija. Jeigu biologijos nepraktiniai darbai, tai aš nežinau, aš jau galvojau mane pas socialinę kvies, kad aiškintis dėl pažymių, ar kokie ten būna, kokios komisijos ten buvo. Gerovės komisija. Taip, aš galvojau mane ir ten paims, bet kažkaip... Norėtum? Ne. Aš nežinau, ką man tėvai padaryti. Nieko nepadarytų, bet labai padeda praktiniai darbai. Tai padariau ten, žodžiu, turėjom pjaustyti kepenėlės. Aš atsimenu, sėdžiu vakare, man Greta siunčia video, sako, man reikia kepenėlių. Kur gauti kepenėlės, ta prasme? Kur galima nusipirkti šviežių kepenėlių? Jo. Aš galvoju, ta prasme. Jo, ir iš to gavom 7. 6 ir 7 į 2 pažymius parašė. Bet tada darėm dar su burokėliais, žodžiu, į distiliuotą vandenį ten turėjom pamirkti, tai gavom 3 balus. Ir dar laukia 1. Tai žiauriai gerai, nes pasikelsiu tuos 3, kuriuos turiu. Nes nėra gerai ir aš tėvam nerodžiu, ne tau matai. Būna. Bet pas tavę 3 tai tikrai nebūna. Nebūna. Gerai. Aš mokus. Aš labai stengiuosi, labai tingisi, bet labai stengiuosi. Bet tu, kad mokais, tai mokaisi tikrai. Nes visat, aš dar turėjau chemijos, nu, pasidaryti chemiją 11 3 valandą nakties, ką darai? Aš chemijos projektinį darau. Bet ir tu viską suderini. Aš praeitais metais lankiau muzikalkę, na, aš dabar lankau muzikalkę. LMS faktas, kas dar, pamokas darydavau dar šiek tiek ir aš nieko nespėdavau. Tu eini į karatę, tu LMS, tu žiauriai mokaisi, savanoriai šaulių ten kažkokie, ten dar prisijungi, ką dar veikia gyvenime. Sportuoji kartais. Nežinau, kada. Šiais metais įstojau trenerio asistento akademiją, labai irgi džiaugiuosi dėl šito. Tai va, gal aš kažkada ateityje nesuskaičiuosi, ką tu gal veiki kažkada gyvenime. ateityje. Bet žinai, aš manau, kad man tos motyvacijos labai daug davė Paulius, kuris buvo atvažiavęs pravesti mokymų, kai tada prisijungė prie mūsų labai daug narių, nes atrodo, jisai pasakoja, jis dabar pats mokosi medicinos fakultete, ta prasme, žinai, universitete, nu žiauriai daug reikalų ir važinėja ir randa laiko ir mum, ir mokymam, ir savo veiklom, žinai, ir atrodo, aš jo klausiu, kaip tu spėjai, kaip, sakau, aš irgi labai daug noriu, bet kaip suspėt. Jis sako, žinok, jeigu darysi ir spėsi. Ir aš tiesiog pati tai dabar, žinai, tuom įsitikinau, nes tiesiog atrodo, kuo daugiau darai, tuo daugiau padarai. Tu kalbėjai, tu lydėjai į istoriją dar, man Taip, atrodo. mes su juo žiūri daug pakalbėjom. Aš tada jis mačiau. Mes buvom nuėję dar pavalgyti, muzikos mokyklą nuėjom, tada nuėjom įstoti, dar pasėdėjom, pakalbėjom. Tai čia labai daug laiko dar turėjęs, matau. 3 valandas gal. Jo, bet Paulius yra motyvacija, kur dažniau galėtų Jeigu atvažiuoti. Paulių matai, tai linkėjimai tau didžiausi. Kur galėtų dažniau jis atvažiuoti. Tikrai galėtų. Bet jis išėjo iš LMS. Jo. Matei? Jo. Bet mes jį dar pakviesim. Mes jį neleisim jam taip lengvai mūsų pamiršti. Mes jį dar tikrai pakviesim. Pagal viską mes turim dar bokštą pastatyti. Jo, mes jam prisižadėjom. Jo, bet jis fainas. Kad daugiau Žiauriai. tokių žmonių būtų. Kad LMS visi tokie būtų. Eiktų. Bet nebus. Bus. Bus. Ne visas. Bus. Nu, pusė gal bus. Daugiau negu bus. Visada, žinai, yra tų komandų narių, visada atsiranda ir apskritai ir mokyklai visur tas būna suskirsto tavai komandas. Visada yra keli, kurie nori daryti, kurie darys ir yra, aišku, tas lyderis, kuris veda komandą į priekį ir kaip ir visur. Ir, ta prasme, tu atrodo, tas žmogus paskiria užduotis ir kiti tikrai padaro laiku ir viską, bet visada atsiranda tų, kurie... Ai, pasėdėsiu. Ai, Ai, padarykit už mane. Jo, davai, jūs padarys. Taip, ką man daryti, jeigu žinau, kad kiti padarys? Va, Tai va šitas mąstymas yra labai negeras ir reikia pakeisti mūsų narių mąstymą. išmetam pusę iš grupės. Jo, būtų gerai, bet mes negalim tokių dalykų daryti. Realiai,
Liūdina. Įsivaizduok, būtų galima. 2 meščiau iš karto. Bet ne. 2. 3. Bet, Gerai, 3. ne, bet mes visus labai mylim ir Taip. kažkaip, nu, vis tiek, nu, tas, tipo, nu, labai daug norių ir mes neturėjom dar to, tipo, kur neformalkės ar kažką, ką turėsim. Taip. Tikiuosi bus labai gerai, bet aš turėsiu šiek tiek išeiti toks. Jo. Bet aš manau, žinai, mes susitimbildinsim. Dar kadangi sakau, atėjo tų naujų narių, dar biški dar sunku, žinai, reikia pasigauti, vis tiek dar pati pradžia realiai ir toks, nu, žinai, reikia įsivažiuoti. Bet kai mes pasigausim, tą mes įsivažiuosim, viskas bus gerai. Jo, aš pamenu paskutinį kartą, kada buvo gera komanda, kai buvo Gabrielė pirmininkė. Žinai, Gabrielė? Žinau. Žinai. Stalkinau. Į tokią fainą. Žiauriai gerai buvo ir man labai patiko ir į tokią. Ir tada turėjom labai daug narių, turėjom labai didelį renginį. Nebūk batonas, būk čempionas. Dar pavadinimas toks krūtas su žiauriai. Žiauriai kietai buvo, labai patiko 2 dienų renginys buvo. Padarysim. Padarysim dar geresnį. Nu, gal, jo. Padarysim. Bet tada ir tas jaunimas, tipo, žiauriai įsitraukdavo į tuos renginius. Ir dabar, kur darėm čilkamą, tai toks Nu, bet žinai, čia buvo mūsų pirmas prisvilęs blynas. prisvilęs. Labai prisvilęs. Nieko antrą kartą bus geriau. Faktas. Faktas. Nu. Svarbiausia daryti. Nu, o kaip tai? Ne, padarysim. Viskas čia bus normaliai, žinai. Tiesiog reikia laiko, reikia įsivažiuoti. Reikia. Ir mums reikia tą komandą sustiprinti labai irgi. Labai laukiu. Labai padeda tie, tipo, renginiai, kur būna vakarais. Mes turėjom karaokės vakarą. Turėjom protmūšį su labai gerais prizais. Pamenu, dar nemažai buvo narių, nu, tipo žmonių, tokiom grupelėm buvo. Tai žiauriai reikėtų ir manau, kad patys žmonės buvo laimingi, laimėjo tokius prizus, aš ir būčiau laiminga. Žinau, kad buvo Mopicos čekiai, tada dar pizzerijos šitos, Donatila ir Strebenkis matą. Šiaip žiauriai reikėtų. Bet mes šiaip turim labai fainus rėmėjus. Jo, bet Labai. ne visi dar išbandys. Dar ne visi išbandyti, dar turim kur tobulėti. Bet šiaip tikrai. Džempam. Džiaugam. Paremkit. Jo, jeigu kažkas žiūrit ir galit mus paremti, tai prašau, mes laukiam. Bet įdomu, man Giedrė sakė, kad kažkurį miestą rėmė, tipo, kad džempus Reikės pasidomėti šitų ir tikrai šiaip žiauriai geras. Mes patys pirkom. Daug kainuoja. Daug. Daug kainuoja. Bet tada, nu, tipo, toks, Kur kur dabar dabar gražu. ketvirtas Mes turim metai. vis išskirtinę spalvą realiai, nes pas mus padaliniai turi skirtingas spalvas ir mes visi neturim vienodų džemperių. Ir sakė, labai patinka mūsų spalva visiems, Jo, bet ir man nepatinka. Aš norėčiau žydros. Bet mūsų padalinys turi rožinę spalvą Ja. ir sakė, kad kai nuvažiuoja į forumus, sakė visi tiesiog lygia iš kur, kaip, ta prasme, tokia gera spalva, nes mes labai išsiskiriam, nes mes labai matomės, nes mūsų spalva yra labai ryškia. Bet, nu, tipo, Ryžą tokią ryškę paėmė. Įdomu, yra tokia spalva. nežinau, nemačiau. Aš mačiau mėlynus, tokius violetinius. Jo, yra, nu, tipo, visą paletę beveik spalvų paimta, tipo, žinai, nu, nemažai yra. Šiaip kietai. Kitas dalykas. Tai va, vadovų klubas mūsų laukia. Vadovų klubą dabar darysim kiekvieną mėnesį. Aš Tikrai ne- darysim. Man reikės protokoluoti, aš nieko nemoku ir aš nežinau, ką daryti. Aš labai lėtai Parodysiu. rašau. Parodysiu. Tau svarbu klausyti, prisiminsi. Svarbiausia yra klausyti. Ne, ko nepadarysiu, tai neprisiminsiu. Aš per Tai lietuvių pamoką. pasijungi rekordinį. Ir viskas. Aš per lietuvių pamoką fotkinu kiekvieną skaidrę. Nu, nes aš visų pirma nespėju. Visų antra, labai daug informacijos ir aš nieko nepamenu. Aš kol nurašau skaidrę, mokytoja jau prisakius, ką kitą užsirašyti. Ir aš tiesiog... Bet čia neužsirašau. rašysiu kompu, ne telefonu. Ir ne Aš tušinuku. tušinuku rašau Tai labai sunku. kompu viskas normaliai. Ten, žinai, klaidų padarysi, prastrinsi, pasitvarkysi. Tiesiog, jau ką aš prisiminsiu. Turėsim visą komandą, tikrai prisiminsim. Viskas bus normaliai. Ir realiai įdomu, kiek ta komanda įsijungs į mūsų vadovų klubą. Aš tikiuosi, kad normaliai. Ir aš pirmą turėsiu vadovų klubą, man atrodo. Čia irgi bus mano pats pirmas. Ir aš jį vesiu. Aš realiai, ką anksčiau prisijungdavau į renginius LMS, aš nežinodavau, dažniausiai kur einam. Apartų, tipo, normalių renginių, tipo, kur ten, nu, tas nebūk batonas, būk čempionas, kažką tokio. O į kitus eidavau, kad tik, nu, tipo, nu, nežinau. Dabar eisim su mintim vers kalnus. Nu, taip, eisim ir darysim. Kaip šiaip tavo diena šiandien? Žiūrėjau. Žinau, kad tu man sakei, kad tu man turi papasakot ir aš su tavim ryte susirašėm ir tu sakei, kad man nepasakosi, nes tu nori papasakot. Čianai. Žiauriai nesėkminga. Aš šiaip realiai
Nu, būna tas, kur žiauriai gera diena. Nu, tipo, kur, nu, aišku, ryte, nu, visiems sunku atsikelt. Bet šiandien atsikėliau ryte, išėjau iš namų, mama dirbo, turėjau iki stotelės paškom. Ir žodžiu, ir mane kažkas pradėjo bėgti. Ir ten buvo mano šuo, bet aš pradėjau klykti ant viso, nu, aš gyvenu kaime, ant viso kaimo, nes aš bijojau. Ir aš taip dar bijau tamsos ir dar tamsu laukia. Ir į mane bėga kažkas. Tai visą laiką ėjau ir visą laiką ratu sukeliaus. Nes bijojau, kad kažkas kitas dar šoks ant mane šiandien. Tada dar tą šunį uždariau ir turėjau brįsti per pusnį, nes aš nemačiau tą kelią ir išbridau per pusnį su savo kelnium, tai atėjau šlapę. Tada, žodžiu, ėjom su Giedre iš stoties. Ir ji man sako, žiauriai slydo. Aš jas paėmiau ranką, tipo, ir jau paleidau. Ir tuo momentu, kai paleidau, jis slydo, tiesiog slydo. Ir man su telefonu trenkė į galvą. Tiesiog, va čia, tiesiog paleido telefoną, tipo, žinai. Ir, nu, tipo, būtų žymiai juokingiau, jeigu dar jį būtų pargriuvus, bet jį tiesiog man trenkė į galvą. Atėjau į mokyklą. Nusirengiau, viskas gerai, jau buvo tada pamokas, aišku, lietuvių 10 skaidrių dar reikia nusirašyti namie. Nesakau, nespėjom, žiauriai gera mokyta, žiauriai daug duoda informacijos ir panašiai, tai tikiuosi, tu pakliūsi pas tam pačią mokytą. Ir, žodžiu, nespėjau užsirašyti. Na, aišku, ten nereikia kiekvieno žodžio, tai gali savo ten, bet aš viską persirašau, kur jau baigiu lietuvių sąsiuvinį. Per mėnesį aš anksčiau žiauriai nerašydavau. Pas mane su matematika tas pats. Matematika, tai iš vis ten A lygių sėdžiu ir nežinau, ką ten veikiu. Nes labai sunku. Aš žinau, aš tikrai žinau, man jau dabar sunku, aš dabar nebesuprantu. Tai va, aš šiaip ten normaliai, nu daugiau nepargriuvau. Ne. Aš tai šiandien atsikėliau ir žinai, tas, kur būna keliesi, žadintuvas skamba, dar nusvaipinį, galvoju, dar pamiegosiu. Jo. Ir mano paskutinis buvo 6:50. Ir aš daugiau nebuvau užsistačius, galvoju, tikrai atsikelsiu iki to laiko, tau aš nežinai. Ir aš dar, žinai, ir užmigau ir atsikėliau po 7:10. Ir aš galvoju, opa, turiu 20 minučių iki išvažiavimo. Tai bėgau ruoštis, tai susitvarkiau ir tada irgi išeinu iš namų, einu iki pusės, nes šiandien su ja važiavau. Ir einu ir per pievą tiesiog, žinai, nes jau reikia skubėti, ir ta prasme jau laukia manęs, nes matau, kad mašina jau sėdė. Ir aš einu ir iš pradžių sniego normaliai, tipo iki čia, žinai, einu dedu koją ir sulendu iki kelio. Galvoju, o, smagu, šlapios kelnes, žodžiu, nubėgau, viskas tvarkoja, bet, nu. Žinai, kur pripūsta ir eini ir nežinai, kas laukia, koks žingsnis toliau tavęs laukia. Ar bus tiek sniego, ar tiek, tipo, žinai, kur. Dar spėjai plaukus įsitiesinti šiandien. Per 10 minučių? Jo. Rekordus mušu. Aš nespėčiau. Realiai. Nu, bet kažkaip, nu, viskas įmanoma, kaip. Viskas įmanoma. Kuo daugiau darysi, tuo Kalnus daugiau padarysi. nuversim. Taip. Lengvas kelias, ne mūsų kelias. Faktas. Tai va, Šitą reikia įsikalti galvą, kad lengvas kelias yra ne mūsų kelias. Jo, kas dar tavo dienai? Gavai šiandien kokį pažymį? Šiandien parašiau matematikos savarankišką, tai dabar laukiu ir bijau žiūrėti telefoną, bijau įsijungti tamo, nes labai bijau pamatyti pažymį, kurį gavau. Nežinai, kaip būna, kai parašai ir galvoji, viską moku. Ir tada atsidarai ir matai 4. Tai čia O tu buvo... ketvirtą turi? Realiai, tu turi ketvirtą? Šį pusmetį ne. Bet būna, kad matematikoje ypatingai, kad viską moku. Ir tada pasirodo, kad nieko tu nemoki. Būna. Arba kur žiauriai gerai parašau ir tada nebūna. Tai šiandien ryte ėjau į konsultacijas, tada dar prieš pamoką ėjau aiškintis. Ir tada jau per pamoką mes pusę pamokos aiškinom, mes pusę pamokos savarankišką rašėm. Ir atrodė, viską moku. Jo. Bet kažkaip... 11 klasė nieko nebemoki. Turiu labai gerą klasiokę, su kuria sėdžiu kartu suolę. Matematika moka 10. Ta prasme. Bet... Kad man suolo draugą tokį. Bet žinai, mūsų mokytoja labai, labai viską mato ir viską girdi. Tai nepadeda. Okay. Šiaip kietai. Laukiu tavęs gimnazijai. Realiai. Aš irgi labai laukiu gimnazijos. Labai laukiu draugų, labai laukiu žmonių. Žiauriai. Šiandien gavom temas karnavalų. Tipo, kalėdų. Tipo, jūs darot irgi? Jo, mes turėsim karnavalą ir mūsų bus tema 90-ieji. Pas mus tai naujieji luomai, man atrodo. Nauja visuomenė. Bet gavau temą ir tokį, nu. Aš tai temą sužinau per aplinkui. Žinai, mums dar nepasakė niekas normaliai, bet pasakė 90-ieji ir toks. O, okei, taip žinai. Tai normalia tema. Tipo, nu, aš nesakau, kad mūsų bloga tema, bet šiaip tokia, žinai,
Praeitais metais buvo žiauriai gera tema, animaciniai filmukai. Ir mes Mhm. ištraukėm Mikė Pūkuotukas. Taip. Nu, bet tą senąją versiją, žinai. Taip, bet aš pati neįsitraukiau tą renginį, atvažiavau su tram 8 temperatūros į renginį ir tiesiog sėdėjau ir žiūrėjau. Nu, bet buvo smagu. Tai va. O jūsų praeitais metais, nu, taip, o jums klasėm, tipo, raidėm irgi po atskirą temą. Nu, tipo, pavyzdžiui, kai dabar Ne. yra luomai, pavyzdžiui, buvo krikštynos. Nėra tokių dalykų? Ne, pas mus yra, Bendrai? kad mes turim bendrą temą jo, kiek aš žinau, tipo. Dabar irgi vagavom 90-ieji ir visiems, tipo, 90-ieji. Ir visi pasiruošė ir... Pas mus kiečiau. Jo. Mes turim, mes turim tą, tipo, Tu žinai. čia dabar atėjai pastumtant pro gimnazijos? Ne, aš nestumu. Gerai, ačiū. Nu, aš galėčiau, nes ten nesimokiau, bet aš labai nežinau. Mes suginčiasi iš vis ten, aš neatsimenu, turėdama, man atrodo. Bet, pavyzdžiui, mes turim, dabar krikštynos buvo, tai A klasė ten bajorai, ten B klasė ten valstiečiai, ten kažkas tokia. Ir turi kiekvieną klasę dar savo luomą, tipo, pavyzdžiui, arba mūsų subkultūros buvo tema, kai mes organizavom. Mhm. Nu, tai irgi ten A klasė buvo ten tokie ir tokie, ten B kai buvo ten rokeriai, man atrodo, ar kokie ten, nu, žodžiu. Nu, smagiau, kai kiekviena klasė, tipo, turi tokį. Ką tu šiandien mokyklai valgiai? Cepelinus. Tau juokinga? Jau pasiskundai. Jau pasiskundai. Ne, šiandien valgiau vištieną. Nevalgiau. Pas mus mokyklai, nežinau, ar yra cepakų realiai. Man atrodo, yra. Bet aš nevalgau. Pas mus pro gimnaziją garsėja cepelinais. Po praeito podcast'o. Ai, nu, o šiaip pas mus, Linkėjimai. o pas mus, šiaip mokyklai žiauriai, žinai, kas skanu, makaronai su mėsa. Ten, žinok, wow, visi bėga į valgyklą. Aš nekalbėsiu apie valgyklos maistą. O šiaip kainos pas jus normalios ar ne? Nu, nežinau, ar tau normalu yra 3 eurai už maistą mokėti. Rimtai, Jo, jūs 3 eurus mokat? Jo. Mes per pus pigiau. Tai aš nesuprantu, gimnazijai vien plus. Tau gerai. Realiai gimnazijai vien. O valgytų mokyklą ar Man ne? atrodo, mane cancelins mokyklai. Nieko nebedaug laiko. Tai tuoj Aš gimnazija. bijau. Du- Aš po šito podcast'o bijosiu išeiti į mokyklą. Būsi žvaigždė. Žvaigždė. O šiaip tu valgai mokyklai, tipo, žinai? Ne. Na, nevalgai mokyklos maistą? Ne. Neskanu, tipo? Ar šiaip kodėl? Aš sakau, aš nežinau, ar aš galiu pasakoti šitiek. Ai. Tada kada pakalbėsim. Bet šiaip gimnazijai žiauri skanus maistas. Už ką galiu girti gimnazijai už maistą? Ir pigų maistą, ir žiauri skanų maistą. Aš žinau, aš girdėjau, Tu gali per pertrauką sudėti pas mus. kad būtų laiko. Tu kas tau ateit? Tipo. Bet aš neturiu laiko išeiti. Ai. Pas mus ten taip greitai. Viskas. Jo. Kiek jūs turite 2 ilgas pertraukas? Jo. Po 20 minučių. Taip. Mes turim 1 ilgą pertrauką. Rimtai? Jo. Eik tu, sakau, gimnazijai vien plus. Ir šiaip gimnazijai labai draugiški žmonės. Nu, tipo, Žinau, aš buvau, aš girdėjau, aš mačiau. tik aš norėčiau, kad visi va čia ateitų. Žinau, LMS. Čia, laukiam. Bet jie labai mes darėm šturmus. Tai mes dabar turim pasidaryti šturmų šiemet. Čia yra mūsų vienas Kodėl pagrindinių šiemet? tikslų. Nebeliko, reikia. nebeliko laiko. Reikia, padarysim. Nebeliko laiko. Koks skirtumas? Mes turim mėnesį apvažiuoti mokyklas. Suderint, kad jom Mes tiktų. turim 4 mokyklas. Turim. O kodėl su ginčiai nebesiskaito? Nes mes turėjom praeitais metais ir su ginčiais važiuoti, bet ten tik 8-tokai. Bet vis tiek. Gal dėl šito? Ne, bet mes turėjom važiuoti, bet mes nenuvažiavom. Bet toks buvo, kad, tipo, su ginčiai. Bet šiaip, mes šiemet darėm šturmus, kodėl vėl šiais metais turim padaryti šturmus? Nu, tipo, nereikia jų daryti ten labai dažnai. Bet mums reikia narių. Mums reikia žmonių. Turim. Mums Ne. reikia daugiau. Tai gerai padarysim. Gerai, tai pakalbėjom apie tą Prašau. LMS. Turim. Tai visų... Labai greit laikas praėjo. Žiauriai. Realiai jau kiek laiko praėjo. Virš pusę valandos. Oi, tai žodžiu, visų labai laukiam, kas matys šitą video LMS. Mes tikrai esam nuostabi komanda ir turim šiaip tikrai labai gerus narius ir su jais linksma, jeigu jie įsitraukia ir jūs galite tapti mūsų komandos nariais, kurie padės mums. Tik parašykit mums, duokit mums žinot.
Ir šiaip mūsų komanda yra kaip šeima, tiesiog viena didelė šeima ir realiai komanda paskui tampa kaip antri namai. Ir tu, kai įsivažiuoji, kai susigyveni su jais, kai susipažįsti, čia tiesiog yra kaip antri namai ir tu jau darai dėl to, kad nori daryti, ir dėl to, kad tau malonu daryti, tai labai kviečiam visus prisijungti. Laukiam čia. Labai laukiam jūs čia. Tai va. Labai. Gausit gražius Jeigu nori tokių džemperius. gražių džemperių, rožinių, vat, Tikrai graži spalva. labai, labai. Tai va. Viskas. Važiuojam. Ką pasirinktumėte? Stiprią komandą, kurioje yra mažai žmonių, ar silpnesnę komandą, bet kur yra daug žmonių? Stiprią, kur mažai. Stiprią? Stiprią, kur mažai. Bet visada Bet- galim juos pakelti, Jo, kad būtų jo, stipri šitas komanda. yra. Aš tai rinkčiaus, kur daug žmonių, bet silpna komanda. Nu, mes, kaip sakai, kalnus nuversim, tai aš manau, kad mes galim, tipo, prikelti, tipo. Žiūrėk, pripažinkim faktą, dabar pas mus yra silpna komanda, nu, tokie silpnesnė. Jo, ir mes juos užkelsime viršų. Imam antrą variantą. Mes pasitarėm, įmam antrą variantą. Kur daug žmonių, bet silpna komanda. Jo. Gerai, kitas. Daryti didelį renginį su daug žmonių, bet prastesnės kokybės, ar daryti mažą renginį, bet kokybiškesnį? Maža. Maža. Renginių kokybė yra žiauriai svarbus dalykas. Labai. Tai maža. Labai, daryti, kad bet- gautumėm gerą atsiliepimą ir kad eitų gražų žodžiai apie mus. Ir paskui vis tiek prisijungtų daug žmonių. Tipo, Jo. Maža. Daryti daug darbų vienu metu, ar daryti vieną darbą iki galo ir taip prieiti prie kito darbo? Oi, čia toks, žinai. Čia žiūrint, kaip tuos darbus darysi, nes jeigu vat, pasiemi daug darbų ir Ir žiūrim, juos kokie padarai darbai. iki galo, tai viskas tuom yra gerai, bet jeigu pasiemi daug darbų ir juos padarai per pusę ir numeti, padariau šitą biškį, davai metu kitą pasiemu. Nu, tada ne. Tada jau geriau imti mažiau. Mažiau. Būti drąsiam ar būti droviam? Drąsiam. Kad ir tas drovumas, tu gali jį išugdyti, gali tapti drąsus, tikrai gali. Tik reikia norėti, reikia stengtis. Tai faktas, visi iš pradžių nesam drąsus, tik vėliau iš kažko išmoksim, kad būtų drąsiam. Būti drąsiam. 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 Na ir pabaigai toks linksmesnis, būti be nosies ar būti be akių? Palaukit. Aš imčiau be nosies. Jo, nes, nu, brem. Aš noriu matyti viską. Kaip ten sakoma, akis niekada nemeluoja, tai, tipo, akis Taip, visada taip, svarbiau. Tai akis. Akis imam. Super. Ačiū. Nu, super. Spėjom? Dovanuolytės. Spėjom. Jei. Kaip jaučiatės? Super. Aš net nepajaučiau, kad taip greit laikas praėjo. Iš pradžių buvo labai nejauku.